Realiai, tai man barmenas visada asocijuojasi su labai linksmu, visą publiką užvedančiu žmogumi, tik tai jisai ne už didžiaus pulto, o už alkoholinių gėrimų lentynos. Pirmas dalykas – geros emocijos savininkas turi būti. Antras dalykas – jausti publiką. Nu, panašiai kaip ir didžėjus, aišku. Trečias dalykas – aš girdėjau, kad Sololo sakė, kad nedapilti. Aš kaip tik noriu pasakyti, kad įpilti ir dapilti. Tiek, jeigu matai, kad žmogui vos trūksta, ant orasme iki tos pilnos euforijos, tai jau tenk nepagailėto lašelį ir opa. Na, jau sakant, duoti atvirą ranką. Firminis, tai greičiausiai, kaip ir pas visus, atsuktuvas, tai būtų apelsinų sultis ir degtinė, tai yra natūralu. Jeigu turime omeny viskį, tai arba su kola, arba tiesiog viskis su ledukais. Labai paprastai, trys ingredientai būtiniausia kokteilių, tai yra taurė, ledukas ir alkoholis. Tai va toks kokteilis yra va tas jau pats pagrindinis, o daugiau ten jau galima įsigalvoti. Va jezu, lūkesčiai, nu, nėra lūkesčių, yra tiesiog noras pamatyti tą visą virtuvę iš vidaus ir joje padalyvauti ir turėti gerą laiką. Ir kad visa publika, kuri bus šį vakarą basemente, taip pat turėtų gerą laiką. O jezu, viskis tai yra puikus gėrimas, ginger ale, puikus atgaivos taip pat gėrimas, nu ir ledukai, ko daugiau reikia, ir šiek tiek laimo, tobulai.